Sveiki visi. Manau, varžybos tikrai buvo labai fiziškos, kadangi komanda atvažiavo su labai dideliu ūgiu, žaidžia tikrai tokį gan senamadišką krepšinį su dviem dideliais, o mes buvom nukraujavę, turėjom tik du centrus, mane ir Marčių. Jankis buvo tikras vienas ketvirtas, Pato iš tikro tikrai opozicija yra trečia, bet žaidė šiandien ketvirtų, tai manau labai gerai sutvarkėm. Jie atkovojo labai mažą skaičių kamuolių polime, kas yra jų stiprybė, ir jie buvo antri lygoje, ir tą treneris akcentavo, ir mes su to sutvarkėm, mes labai gerai užbėgom, buvo labai superinė energija ir tiesiog galiausiai atrodė, kad jie jau nebenorėjo žaisti, o mūsų noras ir tą energiją palaužė rungtynės. Rytė? Argi tau klausimas nuo Žalgiris Insider prenumeratorių, ir jie klausė, nu, tikriausiai prieš rungtynę žinojai, kad neišvengiamai šiandien žaisi daugiau minučių aikštėje. Tai kiek buvo to sportinio pykčio ar kažkokios motyvacijos įrodyti savo vertę Eurolygos paskutinėse sezono rungtynėse? Buvo tiesiog smagu išeiti ir žaisti krepšinį, nes šį sezoną man gaunasi toks labiau įgavimas patirties, individualus darbas bei tos tokios ramybės įgavimas ir išnaudojimas trumpų atkarpų, kas yra tikrai man naudinga ir to, ko man trūksta, ypač tos kantrybės, ramybės aikštelį, ką mes šiandien irgi matėm, kad kartais perskubėdavo, kartais gaudavosi gerai. Tai piktis, aišku, buvo, ambicijos irgi buvo, bet manau, neblogai sutvarkiau, aišku, kažkur perskubėjau, bet pusė velnio. Jonai? Šį vakarą, Marikai, žaidėjai daugiau negu visą sezoną Eurolygoje, prieš tai iš viso sudėjus, kartu sudėjus. Apskritai, ką davė šie metai Žalgiryje? Aišku, dar lieka LKL'as, bet ką davė ne tik turbūt žaidimas aikštelėje, bet ir darbas su tais žaidėjais, su kuriais tenka dirbti kasdieną? Tai visų pirma darbo etiketas, požiūris į krepšinį ir gyvenimą ir supratimas, kad, nu, kad ir tam krepšinį kartais nesiseka, bet esu į puikioje situacijoje. Man yra 19, aš ką tik baigiau mokyklą, aš esu vienoje geriausio organizacijoje Europoje, esu vienais geriausiais Lietuvos žaidėjais, dabartiniais ir buvusiais, yra superinį legionierį ir turiu visas galimybes aukti, ir čia nėra nieko blogo, ir tiesiog visas tas požiūrio keitimas labai man padėjo ir man tikrai naudą, ir aš pats jaučiu, kad žymiai patobulėjau labiau psichologiškai. Jonai? Čia mums Paulius Jankūnas ką tik pranešė, kad dar jis nebaigė karjeros, dar metus pažais. Kada jisai komandai pranešė šitą žinutę ir kaip reagavo į tai? Rubinį ką tik. Ką tik Rubinį mes irgi sužinojom, visi pariekavom, apsikabinom, pasidžiaugiam, pasipylė jo keliai, vis dar girdisi čia jo keliai, nes šalia mūsų Rubinė, tai tikrai dabar labai labai smagi atmosfera yra. Sibet! Sibet! Lažybos! Lošimo automatai! Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.